Idėja tai buvo iš to Vilniaus festivalio, ten tų rengėjų, žinai, kad sumiksuot minimalizmą ir maksimalizmą, kaip tokius du skirtingus polius, nesumiksuot, bet reprezentuot. Nu, tai man teko minimalizmas ir buvo tokia mintis, kad padaryt tokį maksimaliai atraktyvų tą minimalizmą. Ir mintis buvo paimtos žymiausios minimalistus, kurie jau 30-40 metų, žinai, visiems girdimi. Ir čia buvo taigi ir šitas Stivas Reichas kažkada, ir Glasas gal buvo. Nu, ta prasme, vis tiek Lietuva irgi jau žino pakankamai nemažai. Tai nėra kažkokia tokia, žinai, underground pas mus. Va, ir tas tokius žinomus tunes, daugiau ar mažiau, tas, žinai, tas muzikas adaptuoti tokį, nes kaip ir matei, ten tokie didžėjai dalyvavo, nors šiaip tai nežinau, dėl tų didžėjų, ten man tokia abejonės buvo, iš tikrųjų, bet ten galėjau aš pats prie to kompo, nu, galėjau, bet kas buvo, tas buvo. Ir aišku, kad labai man pasisekė, kad šitas Niko, tas styginių kolektyvas, nes kada yra, tu darai remiksus ir plus dar gali prisilies prie gyvo to grojimo, tai čia yra visiškai, nu, kaip sakyt, kita spalva ir kitas garsas ir labai fainai tas buvo. Nu tai va, tai ir aš grįžau iš, buvau vasarą Jungtinėse valstijose, ten rankiau medžiagą prie interneto, daugmaž klausiausi, žinai, kas ten man labiau patiktų. Buvo užduotis valandą padaryti šitą reikalą. Nu ir gimė tokia mintis, kad padaro mozaikos principą, aš padariau remiksą pagal tą jau kažkokią tai temą minimalizmo, o po to remiksą eina jau tas gyvas grojimas su tokia ambience mano paruoštų irgi soundtrack'u. Ir paskui vėl remiksas, vėl gyvas, vėl remiksas, tas buvo matytina. Ir kai grįžau rugpjūčio mėnesį, nu tai vat ir sėdau atrinkinėti ir imi gabalą kažkokį, tai vat tokį, kaip sakyt, charakteringą, ir su juo tada žaidė ant viršaus užgroja. Ten užgrojęs nemažai gitarom, ir akustinė, ir elektrinė, ir bosų gyvai užgrojęs, ir ukulėlę užgrojęs, mažytą gitarėlę, su kompais, su klavišais, su visokiais samplais ir taip toliau. Ir beje, ir būgnai gyvi buvo, bet kadangi aš, nu, įrašyt gyvus būgnus Lietuvoje, tai čia turbūt panašiai kaip kokį nors, nu, ten paleist kosminę raketą lietuvišką, nu, toks complicated atsiai, nes akustika, daug mikrofonų, daug šaltinių, garso, precizika, ir Lietuvoje tas čia jau turbūt 20 metų apie tą šneką, kaip čia įrašyt, kaip čia neįrašyt. Tai aš tiesiog paėmiau, kadangi turėjau archyvose iš savo bando, kur roką grojom, tokių visokių panaudotų ir nepanaudotų tokių takelių, gyvų būgnų, tai tiesiog juos panaudojau tai medžiagai, ten pakarpinėjau, taip toliau, ir vietomis visai fainai tas buvo, kad, nu, neprogramuoti būgnai, kaip sakyt, ne midi kažkokie, ne iš taškiukų dėlioti, o grinai gyvo tokio Viktoro Mogilo Žano perkusisto įgroti, ir tas, nu, duoda tam tikrą pojūtį. Ir, pavyzdžiui, va tas paskutinis, kur buvo toksai pagal Terio Railio kompozicija gambalas toks gana, nu, 8 minučių bėrosios, ten toks pradžiai psichodelika gitarinė, tokia tizinas, ir paskui
įsivažiuoja gyvi būgnai ir bosas ir gitara, toks roko sudėtis, na, ir plus background'e tas Terio Railio toksai sekvenciškas toksai vargonų oldschool'inių, vintažinių tokiam, kaip sakyt, svinguriavimo ornamentika tokia. Nu tai vat tie momentai, kada vat tas gyvumas ir kažkoks tai ir sintezė vat tų gyvų ir negyvų dalykų ir plus dar styginiai pabaigoje pačioje ant viršaus, kaip lėjeris atskirtas susikuoja, tai vat, nu, iš tikrųjų drive'ą tokį pajutau ir tai nebuvo grinai sausas kažkoks tai, kaip kiti įsivaizduoti ten drum and bass'as, tai tiesiog sėdi prie sekvencijos, ten taškiukų pridėlioja ir viskas, ten tokia fruity loops stilistikoje, tai ta garso kultūra bent jau man, nu, aš vėl čia taip subjektyvi, matok iš nekumot mano visai. Nu ir plus įgarsinimo tas, aišku, momentas, kad iš tikrųjų buvo pastatytas 4 kolonėlės vietoj 2, tai reiškia, kad per centrinės ėjo styginiai atskirai įgarsinti su mikrofonais ant instrumentų, o dar 2 šonuose toks tie jau įrašai ir tas toksai labai tikrai įgarsinimas toks, sakyčiau, kokybiškas. Nu, irgi su organizatoriais buvo tokie pasvarstymai, ką kviest, nes iš tikrųjų tų videomenininkų yra Lietuvoje, vat ir pats esi videomenininkas, bet jie, kaip sakyt, turbūt aš taip įsivaizduoju, nesu aš toks, kaip sakyt, profas toj srity, bet jie turi kiekvieną savo, kaip specifiką arba kažkokią tai įsigilinę daugiau vienokius ar kitokius dalykus, o Rytrių toks kolektyvas ar žmogus ar kolektyvas. Tai jie daugiau tokie, kaip sakyti, minimalizmas pas juos irgi dominuoja tam vaizde, bet jie tokie klubinė ta, patys būdami didžėjai, tai jie ta, kažkaip tai muzikaliai supranta ir pakankamai. Ir plus aš ėmė pažinojau nuo senesnių laikų iš reklamos agentūrų darbų ir kažkaip tai lengva buvo bendrauti. Aišku, tai buvo daugiau toksai improvizacinis tas... tas video leidimas, gal šiek tiek reikėjo daugiau susižaisti su kažkokiais tai tokiais sinchronizavimais, taip toliau, bet čia iš pirmo karto visą laiką turbūt kažkokie tai būna jau kitą kartą dirbant su tais pačiais rut ar su kitais, nu jau kažkokių klaidelių pasimokysi ir kažkokių nepadarysi. Tai va, tai, bet žinai, aš tikrai nesikišau per daug, kaip būtų, žinai, čia kompozitorius, muzika užsakyta ir čia visur viską, žinai, čia aiškinė, aš tikrai nesikišau ten į kažkokius, tai tiesiog esmę aptarėm, stilistiką ir taip toliau ir praktiškai palikau pačiam žmogui tą daryti savo darbą ir paskui galų galę patį jau tokį tą išviestą didžiulio sienos rezultatą, tai pats pirmą kartą pamačiau, iš tikrųjų. Vienaip ar kitaip, nu, įvyko tas ir bus ateitis matyt, nu, kaip ten bus, žinai, kaip ką patobulinti ir taip toliau. Aš nežinau, gal tas projektas toks vienkartinis, iš tikrųjų, nes jeigu mes būtume iš anksto padarę kažkokius tai aiškius video failus, sujungę su tais garso takeliais, tiesiog play paspaudė ir tas viskas eina taip, tokiu principu, kaip prieš tai tam pasirodyme tos dienos buvo to vakaro, tai tada gali kažkaip tai tenai internetinius tos visus ten stumto šiuo atveju, tai yra va tavo užfilmuotas tas laivas su vaizdu ir su visa ten mizansena ir yra mano tie failai, bet tas gyvo grojimo tas momentas, jisai toks, sakyčiau, ir rodymo ir grojimo toks gana toksai temporary, toks laikinas, žinai, tam valandos trukmės, toks, žinai, ekspromtas kažkoks.
Bravo!